Vilniaus miestas. Sveiki, gerbiamieji, studijoje prie pulto Vytautas Garbenčius ir šiandien mes gyvame mieste kalbėsimės apie pavežėjus. Vasario 22 dieną, kas įprastai naudojotės pavežėjų paslauga, kurią teikia Bolt, tai susidūrėte su nesklandumais tokiais, kad greičiausiai nepavyko prisikviesti, o jeigu pavyko, tai labai reikėjo būti kantriam. Ir apie tai, kodėl buvo streikuojama ir kokios permainos laukia, mes šiandien kalbamės su Bolt vadovu Lietuvoje, Andriumi Pacevičiumi. Labadiena. Labadiena. Gerbiamas Andriau, kodėl pirmiausia įvyko šis streikas? Gal jūs galite irgi trumpai pristatyti? Mes bandėme prisikalbinti, ką nors iš pavežėjų pakalbėti, bet na, jie kažkaip pabijojo. Na, kaip ir tikriausiai dauguma pokyčių susilaukia tam tikrų tikriausiai įvairių nuomonių ir kartais jas negatyvios tos nuomonės yra. Tai šiuo atveju Bolt nusprendė šiek tiek pakeisti vairuotojų partnerių mūsų sąlygas darbavimo, na ir dėl to kilo nepasitenkinimas tam tikras. Mūsų nuomonė, tai po šių pokyčių mūsų partneriam pavežėjam bus net ir geriau ilgą laiką prasme uždarbio. Aha, o kodėl būtent jūs nusprendėte kelti tuos procentus? Tai vadinasi, tas tikslas yra, kad per ilgą laikį tarpą pagerėtų visiems? Taip, toks ir tikslas yra, nes iš tiesų mažesnė, na, Bolt veikia beveik visose Lietuvos miestuose, kurie yra, na, virš 10 tūkstančių gyventojų, bet iki šiol buvo politika, kad tuose miestuose buvo alkoholinis mokestis šiek tiek mažesnis, ir aišku, tai iš to atsiranda tam tikri limitai, kiek mes galime investuoti ir kiek mes galime aukti. Bet ar iš to laimės pavežėjai vairuotojai patys kažką, tai konkrečiai galite įvardyti, kas pasikeis? Tai kartu su komisiniu mokesčiu keičiasi ir kainodara. Šiek tiek jinai kyla irgi, tai vien iš to bus uždarbis didesnis, bet iš esmės, kaip veikia Boltas ir kur ta formulė jau veikia tiek Vilniuje, tiek Kaune, tiek kitose, na, visoje Europoje beveik pasiteisino, tai kuo daugiau vyksta kelionių, tuo pavežėjai daugiau uždirba. Tai šiuo atveju jūsų mieste jau buvo pasiektos tam tikros ribos, kiek į valandą įvyksta tų kelionių. Tai mes matome potencialą pritraukti naujų keleivių ir taip padidinti tą uždarbį per kelionių kiekį. Mhm. Bet brangsta pavažiavimas ir keleiviui pačiam? Brangsta, bet vėlgi, na, tos kainos jau nesikeitė nuo pat Bolt atėjimo į miestą. Tai vėlgi, na, atsižvelgiant ir į infliaciją, ir į kitus veiksnius, na, tiesiog buvo, manau, laikas šiek tiek pakeisti ir kainodarą, bet eilinis klientas tikriausiai nepajus to labai radikaliai. Jeigu kalbėti apie tuos pakeitimus, ar ne, Vilniuje, tai yra nuo 20-20%, ar ne, keičiasi, Alytuje tuo tarpu nuo 10-20%, ir taip pat keičiasi ir Klaipėdoje. Kai Klaipėda ir Alytus, tai čia šiaip nelygi gretus miestai, sakytume. Taip, nelygi gretus, bet vėlgi ir tos pačios ir sąnaudos yra kitokios. Tai mes, kaip, mes matuojame viską lyginant kiekvieną miestą individualiai ir mūsų kaip ir tikslas yra, kad užtikrinti, kad vairuotojai kiekviename mieste uždirbtų maždaug, uždarbis atitiktų maždaug miesto vidutinį uždarbį. Tai tarkim, Alytuje šiuo atveju vis tiek matome po pokyčių ir su visom investicijom su augimu yra prognozės tos, kad tikrai galėsime pasiūlyti uždarbį artimą vidutinį. Bet jeigu paskaičiuoti tuos pokyčius, pavyzdžiui, čia kiek teko skaičiuoti ir domėtis, tai jeigu kelionės kaina buvo irgi 7,30 €, tai vairuotojui likdavo 5,53 €, po naujos tvarkos vairuotojui belieka 5,35 €, tai jis dar mažiau uždirba. Netgi jeigu kelionė keleiviui pabrangsta, o vairuotojui lieka mažiau pinigų. Taip, na, mes skaičiuojam per valandinį uždarbį, per valandą, kad vairuotojas turėtų uždirbti tam tikrą kiekį pinigų. Tai šiuo atveju mūsų tikslas yra padidinti per valandą tų kelionių kiekį ir tokiu būtų per valandą vairuotojas uždirbs daugiau. Kaip jam reikės šiek tiek daugiau įvykdyti kelionių, bet šitas principas jisai pasireiškia jau visose kitose miestuose. Tai bent jau toks mūsų yra tikslas. Bet jeigu imsim Alytaus ar ne miestą, na, čia ar yra įmanoma kažkur augti? Jau pavyzdžiui buvo, kaip jūs sakote, tie, kad na, buvo jau jų
Net gal per daug, netgi ir vienu momentu, kiek žinau, ir netgi registruotis, pavyzdžiui, jau buvo nebegalima. Tai ar dar gali Alitus plėstis, kai vidutinė iš tikrųjų važiavimo kaina čia yra 2,5 euro, na, 3 eurai? Tikrai gali aukti ir mes turim pavyzdžių ir Estijoje, ir Latvijoje, ir kitose panašiose rinkose, kur panašaus dydžio miestai, miesteliai, iš esmės, vykdo dar daugiau kelionių. Tai ką jūs įvardino, tai tikriausiai ir buvo dalis problemos, kad vairuotojų kiekis jisai augo, bet kadangi nebuvo lėšų investuoti ir į keleivių pritraukimą, naujų, na čia kalba yra apie nuolaidas, ir apie reklamą, ir apie kitus dalykus, dėl to darbo ir trūko šiek tiek vairuotojams. Tai, na, mes esam įsitikinę, kad po kelių mėnesių vairuotojai tikrai išlošė. Premijos. Sakoma, kad yra premijuojami vairuotojai, bet tos premijos, na, sostiniai Kaune, didžiuosiuose miestuose yra gal ir galima jas ir gauna vairuotojai, bet tuo tarpu čia kalbinti pavežėjai Alytaus mieste, sako, labai sunku yra, jos praktiškai yra neįgyvendinamos. Na, premijos, aišku, vėlgi turi tam tikrą tikslą, jos paskatina vairuotojus važiuoti tuo metu, kada jų labiausiai reikia. Premijos, na, nėra dotacijos vien už tai, kad, na, įsijungia žmogus. Tai vėlgi, čia ta pati problema, kadangi Alytuje vairuotojų buvo pakankamai daug, o keleivių augimas buvo nustojęs, tai dėl to ir tų premijų, sakykime, mažiau arba buvo, arba jos mažiau dosnės. Tai vėlgi, mes investuosime į keleivių pritraukimą, vyks daugiau kelionių, natūralu, tada ir bus poreikis vėl investuoti ir premijas vairuotojams patrauklesnė. Po vasario 22 dienos vykusio tokio streiko, ar vyks kitas streikas, gal jau žinote, kovo pirmą dieną, ar vis dėlto gal radote kažkokį kompromisą? Kiek teko kalbėti su vairuotojų ir kurierių asociacijos atstovais, tai jie planuoja kovo pirmą tęsti tą akciją, tai mes šitą nuomonę gerbėm. Mums tik svarbiausia, kad tas protestas, sakykime, būtų taikus, tai reiškia, kad neprisijungia prie programėlės, bet svarbu, kad nevykdytų tų vadinamų netikrų užsakymų, kai kolegas, kurie visgi nusprendžia dirbti tą dieną, nežinau, vykdo netikrus užsakymus, siunčia kur nors tam į miškus arba ten kokius grasinimus rašinėja. Tai čia yra ta vienintelė mūsų raudona linija, kur mes netoleruojame tokio elgesio. Ir netgi galim sakyti, kad jeigu ir sunkiau būna tam tikrų periodų išsikviesti, tai ne dėl to, kad labai daug vairuotojų atsijungia, bet būtent dėl to, kad yra užkemšama vatais netikrais užsakymais. Ar galit bent jau, na, preliminariai pasakyti, kokie buvo nuostoliai? Vis tiek neišvažiavo tiek daug pavežėjų vakar, kiek įprastai važiuodavo? Mes lyginam viską su praeitas, tokim, savaitė, nu, kad galėtume lyginti. Tai praeitą antrąjį lyginam, tai kelionių kiekis iš esmės išliko toks pat. Kažkiek vairuotojų mažiau prisijungė, bet tas nutiko, kad tiesiog, kad tie, kurie vairuotojų prisijungė, jie turėjo daugiau darbo ir didesnį uždarbį, sakykime taip. Na ir pabaigoje, tai kada vairuotojai jau tikrai jūs sakysite, jog pajus tą naudą šitų pokyčių? Manau, kad tik per kovo mėnesį tikrai turėtų pajusti, iki kovo pabaigos. Jau nuo kovo pirmos planuojamos pirmos investicijos, gal net ir anksčiau, ir tikrai darbo turėtų padaugėti ir vairuotojai tikrai pajusti. Žodžiu, jiem liks daugiau pinigų, nes dabar visi sako, mums kainuoja, tai yra PVM, reikia susimokėti, reikia už kurą susimokėti, reikia boltui ar ne procentą savo atiduoti ir, na, vis tiek dar, aišku, išlaikymas automobilio, tai sako, kai pasižiūri nuo kelionės, net kažką ir lieka dar mokesčiai, tai vadinasi, na, balandžio mėnesį jau vairuotojai turėtų matyti, kad į tą piniginę įkrenta daugiau pinigų. Tiek, kiek buvo pradžiai, tai tikrai jau turėtų išsilyginti, o po to tikimės ir užtikrinti augimą. Aišku, versle labai sunku kažką 100% prognozuoti, ypač turint omeny, kad dabar, na, nėra pats ramiausias laikas gyventi nuo COVID-o iki kitų įvairių ekonominių ir kitų grėsmių. Vėlgi, bet kiek tai yra įmanoma, kiek tai yra mūsų rankose, mes tikrai stengsimės visų pajėgumų užtikrinti vairuotojams vidutinės bent jau pajamas tokios yra mieste. Na ir pabaigoje nežinau, ar galėsite atsakyti, Alytuje buvo paspirtukų, daug jūsų pavasaris neuž kalnų, ar jau irgi galvojat, planuojat ir gal netgi galit pasakyti, ar kaina kažkiek keisis ir kokia bus? Žinau, kad kolegos, kurie atsakingi už paspirtukus, tikrai jau planuoja
planuoja naują sezoną, bet lygiai taip pat pro langą dabar matau Vilniuje kaip sninga. Tai vėlgi labai sunku yra, labai sunku yra nustatyti tą tikslią datą. Tai kai turėsime daugiau informacijos apie paspirtukus Alytuje, būtinai pasidalinsime, praeitais metais jie tikrai sulaukė didelio pasitikimo. Ką, aš tikiuosi, jog pavyks vis dėlto visiems rasti tokį tą aukso viduriuką, jeigu kompromiso nebus, tai vairuotojai bent jau galės tada tikrai džiaugtis, kad pajamos didėja. Ačiū šiandien už pokalbį jums, na ir nesipykim, gyvenkim draugiškai. Puikus jūsų palinkėjimas, prisidedu prie to. Ačiū labai, jūs man pokalbį. Kalbėmės su Bolt vadovu Lietuvoje, Andriumi Pacevičiumi, vasario 22 dieną ir, kiek yra žinoma, kovo 1 dieną Bolt pavežėjo paslaugą teikiantys vairuotojai dar streikuos ir tai būtent yra dėl to, kad kyla jiem mokamas procentas Bolt platformai. Na, o mums keleiviams irgi brangs kelionės. Kiek jos brangs, mes, aišku, pamatysime laiko perspektyvoje, bet kaip ir kalbėjo atstovas, jos neturėtų ženkliai didėti visiems važiuojantiem, besinaudojantiem Bolt paslaugą. Pašnekovo kalbino Vytautas Garbenčius. Gyvas miestas. Urbanistikos aktualijos ir tai, kas vyksta ten, kur esi tu.